Sveiki visi. Sveiki visi. Susirinkę į mūsų nuotolinį seminarą. Šį seminarą paskaitys nuostabi lektorė Amélie Cordier. Tema – gliukozės vaidmuo pieno susidarymui ir uždegimo procesui ir vaisingumui. Džiaugiamės, kad jungiatės prie mūsų, klausotės mūsų. Negalime dėl COVID-19 būti kartu ir matyti jūsų veidų, tačiau linkime labai išsamaus žinių pagilinimo, nes lektorė tikrai nuostabi ir gali atsakyti ir į teorinius ir praktinius klausimus. Klausimus prašome užduoti paskaitos pabaigoje, pokalbių skiltyje ir lektorė mielai jums atsakys. Dabar pristatau mūsų lektorę. Amélie, could you say some words about you? Hello, everybody, and good morning. Labas rytas. So I am Dr. Amélie Cordier. I'm veterinarian and technical manager for the ruminant line in Vitalac, in French company. Amélie yra mokslų daktarė, dirbanti Prancūzijos kompanijoje Vitalac, dirba su produktais skirtais atrajotojams. So I have been working for 5 years in Vitalac, and Vitalac and Dimela has been collaborated for more than 10 years. Ji dirba Vitalac kompanijoje apie 5 metus, o Dimela ir Vitalac bendradarbiauja jau apie 10 metų. Few words on Vitalac. We are a private company based in France, and we are 100 people. We endeavor to bring our customers technical support. Vitalac yra privati kompanija, joje dirba apie 100 žmonių ir ši įmonė suteikia techninę pagalbą savo klientams. And 50% of our turnover is done out of France, so we are turned on the export market. Ir 50% pelno gauna iš užsienio šalių, tai yra eksportuojanti produktus įmonė. So I propose that we start the presentation. Today we will talk about glucose and the role of glucose in milk production, in fertility, and in inflammation. Pradėsime savo paskaitą, prezentaciją. Šios dienos tema – gliukozės vaidmuo pieno susidarimui, uždegimo procesui ir vaisingumui. So we'll talk first. I'll start by a quick introduction about ketosis and negative energy balance. Pradžioje pakalbėsime apie ketozę ir neigiamą energijos balansą. We are doing work on ketosis for a long time since now, and we see, thanks to this job, less and less ketosis in the farms. Su ketoze dirbame jau daug metų ir dėka mūsų intensyvaus darbo vis mažiau nustatoma ketozių Prancūzijoje. But we don't have to forget this issue, and I wanted to show you some results from a scientist from the US, Mrs. McArt. Ir norėčiau priminti, kad negalime pamiršti ketozės ir pateiksiu keletą mokslinio darbų rezultatų. McArt. And what she did is that she followed up 4 commercial dairies in the US, and she took blood for every cows every 2 days. Jis darė tyrimus Jungtinėse Amerikos valstijose, 4 komerciniuose pieno ūkiuose ir tyrė kiekvienos karvės kraują kas 2 dienas. And she found out that 43% of the cows had at least one positive test, were suffering from ketosis at least one in the first month. Ir jis nustatė, kad net 43% karvių yra nustatytas bent vienas teigiamas testas, tai reiškia, kad per pirmąjį mėnesį ketozę karvės serga. And if we have tested these cows only once in this period, we would probably have found only 10% of ketosis.
Jeigu tirtume karves tik vieną kartą per šį laikotarpį, galbūt mes nustatytume tik 10% sergančiųjų ketozę. So it's an issue that is more important than what we can measure in the farms. Tai yra labai svarbu, kad mes tirtume karves ūkiuose. Not to be forgotten, each time we have an increase of 0.1 millimole per liter of ketone bodies above the threshold of 1.1. Jeigu mes nustatytume ketonų kiekį kraujyje 0,1 milimolio litre, we have a decrease in milk in the first 30 days of half a kilogram. Tai per pirmosius 30 laktacijos dienų mes netektume 0,5 kilogramų pieno. She also made some studies about the real cost of ketosis. Ši autorė taip pat nustatė kainas, tikras kainas, kurių nuostolius sukelia ketozė. And when we consider all the costs associated with ketosis, such as repro loss, milk loss, cullings, diagnosis, and so on. Jeigu mes imtume visas išlaidas susijusias su ketoze, kaip pieno nuostoliai, per ankstyvas skerdimas, darbas ir kiti. A case of ketosis, subclinical or clinical, can cost up to $375 for a first lactation or $256 for a second lactation or more. Tai jeigu viską taip paskaičiuotume, tai ir subklinikinė ir klinikinė ketozė duoda $375 išlaidų iš viso, pirmos laktacijos karvėms, o antros laktacijos karvėms $256. So when we think about all of this, we see that ketosis is still an issue. And initially, glycoline has been designed for answering this challenge of ketosis, negative energy balance in early lactation. Kadangi žinome ketozės sukeliamus nuostolius, turime produktą glycoline, kuris buvo sukurtas, kad sumažinti ketozės susirgimus ir padidinti gliukozės. By distributing glucose precursors 3 weeks before and 4 weeks after calving, duodami gliukozės prekursorius 3 savaitės iki veršiavimos ir 4 savaitės po apsiveršiavimo, during all the period of energy, negative energy balance, kad išvengtume neigiamo energijos balanso. And glycoline has proven its capacity to decrease ketosis levels in different parts of the world. Buvo nustatytas glikolaino teigiamas poveikis sumažinti ketonų kūnams įvairiose šalyse. You can see here the average decrease in BHBA, ketone bodies, in different trials that we have done all over the world. Kaip matote, ketonų kiekio sumažėjimai daryti įvairūs bandymai skirtingose šalyse. So, in average, we can decrease the ketone bodies of 0.4 millimole per liter. Ir bendrai mes galime sumažinti ketonų kiekį 0,4 milimolių litre. This chart shows the decrease in number of ketosis, rate of ketosis, in 3 different trials. And we can see that in Saudi Arabia, for example, we passed from a 30% to a 5% rate of ketosis with glycoline. Ir kaip matote, čia šitame grafike parodytas ketozės susirgimų sumažėjimas. Buvo atlikti 3 bandymai ir jeigu paimtume Saudo Arabiją, ketozės susirgimų sumažėjo nuo 30% iki 5%. But ketosis is not the only consequence of a negative energy balance, and even if there is less and less ketosis, when the close-up period is managed better, there are still some issues that are costing money. Tačiau ketozė yra tik tai pasekmė neigiamo energijos balanso. Ir tai yra. So when we look at the known effects of negative energy balance, proven in some scientific papers, first of all, we can say that there is a decrease in milk
due to negative energy balance. Ir jeigu žiūrėtume įvairius mokslinius darbus, tai jeigu yra neigiamas energijos balansas, mes turime ir pieno produkcijos sumažėjimą. And the second point that is often said is that there is a decrease in the fertility and an increase in days open. Taip pat sumažėja vaisingumas ir padidėja tų tuščių arba atvirų dienų kiekis, kai karvė neapsivaisina. And the last point is that when we have energy balance in a negative form, we can have more health problems. Ir paskutinis punktas, jeigu turime neigiamą energijos balansą, visuomet susidurime su sveikatos problemomis. So we should ask ourselves, what is the role of glucose in all of that? Because it's not only due to ketone bodies, all of this. Ir tada turime savęs paklausti, tai koksgi gliukozės vaidmuo visuose šiuose procesuose, nes tai nėra vien tik tai ketonų kūnų problema. And frequently the blood glucose decreases during negative energy balance periods. Dėl dažnumo gliukozės sumažėjimo neigiamo energijos balanso laikotarpiu. So let's look at the evolution of blood glucose around calving. Pažiūrėkime gliukozės pokyčius, jų evoliuciją laikotarpiu apie veršiavimąsi. The first thing to see is that after calving, after this day 4, the level of blood glucose is lower than before calving. Šiame grafike matome, kad gliukozės kiekis po apsiveršiavimo yra ženkliai mažesnis negu prieš apsiveršiavimą. It is because cows are producing milk after the calving, and in the milk we have lactose, and this lactose is synthesized from 2 molecules of glucose. Ir kaip matome, tai gali įvykti dėl to, kad karvės po apsiveršiavimo gamina pieną. Piene yra laktozė, o laktozė gaminasi iš gliukozės molekulių. Taken from the blood, so we can measure this lower blood glucose. Ir tas gliukozės molekulės jie ima iš kraujo ir dėl to sumažėja gliukozės kiekis kraujyje. So if we come back to the physiology of ruminants, you can see that in the udder some lactose is produced. Jeigu pasižiūrėtume į atrajotojų fiziologijos specifiką, matytume, iš kur gliukozė pasigamina organizme. And the more lactose the udder is able to produce, the more milk will be produced by the cow. Ir kuo daugiau gliukozės pagamina organizmas, tuo daugiau karvė duoda pieno. So the udder takes this glucose from the blood, and this glucose is directly synthesized by the liver from glucose precursors. Ir gliukozė atsirandanti kraujyje yra gaminama kepenyse iš gliukozės prekursorių. And those glucose precursors, amino acid, glycerol, propionate, they come from digestion or they come from fat reserves. Ir šitie gliukozės prekursoriai, amino rūgštys, glicerolis, riebalų rūgštys, jos atkeliauja iš žarnyno arba riebalų atsargų. So our target is to make the liver synthesize the more glucose possible in order to have the more lactose produced in the udder. Mūsų tikslas būtų, kad kepenys gamintų kuo daugiau gliukozės ir gautume daugiau pieno. So some scientists have proven that infusing postpartum cows with IV glucose provoked an increase in milk production. Mokslininkai nustatė, kad injekuodami gliukozę į veną yra gautas pieno primilžio padidėjimas. They infused 1 kg of glucose per day during 12 days after the calving. Jeigu infuzija buvo atlikta 1 kg gliukozės per dieną, 12 dienų laikotarpiu. And they tested 2 types of rations, 2 types of feeding. Buvo atlikti tyrimai su 2 pašarų tipais. And they have seen that we can have an increase of up to 3 liters of milk by providing glucose intravenously. Ir kaip matome, gavo net 3 litrais pieno per dieną daugiau po gliukozės infuzijos į veną.
The thing is that it's just impossible on field to inject glucose every day to cows during early lactation. Tačiau laukuose nėra įmanoma, ar praktikoje nėra įmanoma kasdien injekuoti karvėms gliukozę. So another way is to bring glucose precursors, such as glycoline, by the feed, in the feed. Todėl yra būdas duoti gliukolainą su pašarais, kaip gliukozės prekursoriai. This chart shows also the results in increasing blood glucose that we have had in different trials in different parts of the world. Kaip matote, čia yra tyrimų rezultatai atlikti skirtingose šalyse, kaip padidėjo gliukozės kiekis. And you can see that we have in average an increase of 4-5 milligram per deciliter. Ir kaip matome, yra padidėjimas 4-5 mg litre. This increase in blood glucose is generally associated with an increase in milk production in the early lactation. Tai susiję su pieno produkcijos padidėjimu ankstyvo laktacijos periodu. And here it's also the results from different trials that we have done. You can see that in average we have had 2 kilograms more at the peak of milk. Ir čia bandymai atlikti vėlgi skirtingose šalyse ir piko metu gaunama apie 2 kilogramus pieno. Okay, so that's one point. We can play on milk production by increasing blood glucose. Vienas būdas yra padidinti pieno kiekį, didinant gliukozės kiekį. The other thing is, what about the influence of blood glucose on the fertility recovery after calving? O kitas būdas, kaip įtakoja gliukozės kiekis karvių vaisingumą. So in that study, Garverick and his team in 2013 had follow up the blood glucose of some cows around calving. Ir dėl to Garverick ir kiti 2013 metais tyrinėjo gliukozės kiekį apsiveršiavusių karvių kraujyje. And they have shown, we can see on the right side, they have shown that there is a correlation between the blood glucose and the fact that cows are pregnant or not pregnant after the first insemination. Ir jis nustatė tiesioginę koreliaciją tarp karvių gliukozės kiekių kraujyje ir apsivaisinimo po pirmo sėklinimo. Cows having the highest blood glucose before and after calving are the cows that are pregnant after first insemination. Karvės, kurių kraujyje buvo didesnis gliukozės kiekis prieš ir po apsiveršiavimo, apsivaisino po pirmo apsėklinimo. So how can we explain this? Kaip mes tai galėtume paaiškinti? For understanding, we have to come back on the mechanism of growth and selection of the follicles in the ovary. Turėtume pasižiūrėti apie folikulų vystymąsi ir įsiskaidymą. This mechanism is happening in 2 different phases. Kiaušidėse šis mechanizmas vyksta dviem fazėm. The first phase is called the preantral follicle growth on the left. Pirmasis vadinasi preantralinis folikulų augimas, pirminis. And the second one is the antral follicle growth on the right. O antrasis antralinis folikulų augimas dešinėje. The first phase, the preantral follicle growth, it's the selection and the start of growing of the follicles. It is under the dependence of growth factor hormones. Ir pirmoji fazė yra folikulų selekcija ir priklauso nuo augimo faktorių. And one of those growth factor is called insulin growth factor, IGF. Vienas iš tokių augimo faktorių yra insulino augimo faktorius IGF. And we know that growth factor levels in blood are influenced by the energy balance and the level of glucose. Ir mes žinome, kad šitų augimo faktorių kiekis kraujyje priklauso nuo energijos balanso ir gliukozės. So when the level of glucose is low in blood, there is less growth factor in blood, and so the preantral follicle growth will be affected. Jeigu gliukozės kiekis kraujyje yra mažesnis augimo faktorių kiekis kraujyje ir perantralinių folikulų augimas sutrinka. And the quality of the follicle
follicles will be lower. They will be marked by this period of negative energy balance, and the chance to be to go to conception is lower. Ir kadangi šitų folikulų ir kokybė yra sumažėję, tai apsivaisinimas irgi yra tikimybė, kad apsivaisins, taip pat sumažėja. There is a second phase of the development, which is the antral follicle growth under the dependence of gonadotropins. Antroji folikulų augimo fazė priklauso nuo gonadotropino. There is also an influence of growth factor here. Kadangi čia yra įtaka augimo faktoriams. So if there is negative energy balance during this second phase, also there will be consequences on quality of follicles and ovulation. Taip pat ir antroji folikulų augimo fazė turi įtakos folikulų augimui. It is important to understand that this development of follicles starts much before the cycle that will arrive to the ovulation, because it lasts around 5 months. Reikia atsiminti, kad ši folikulų augimo fazė prasideda daug anksčiau, negu laukiame ovulacijos, tai maždaug likus 5 mėnesiam iki ovulacijos. It means that if we have negative energy balance, for example, just before calving or just after calving, it will have influence in the 3 to 5 months after on the quality of follicles. Jeigu turime neigiamą energijos balansą prieš apsiveršiavimą ar po apsiveršiavimo, tai turės įtakos praėjus 4 mėnesiams po to. So the consequences will be low conception rates, some kysts, some anestrus, different things like this. Ir tuomet kokiosgi pasekmės šito neigiamo energijos balanso, tai rujos nebuvimas, cistos, blogas apsivaisinimas ir kiti dalykai. The second point, the second relationship between level of blood glucose and fertility is about uterine health. Kitas dalykas, kurį gali įtakoti mažas gliukozės kiekis, tai gimdos sveikata. The uterus after calving is in a phase of what we call involution, uterine involution. Gimda po apsivaisinimo yra tokioj fazėje, kurią mes vadiname gimdos involucija. And during this involution, the uterus will be cleaned by white blood cells. They will eliminate all the bacteria in it. Ir šitos involucijos metu baltosios kraujos ląstelės vyksta valymasis, šalinamos. And at the same time, the volume of this uterus will be reduced from around 10 to around 1 kg. Ir tuo laikotarpiu gimdos svoris taip pat sumažėja. And so the white blood cells, when they work, when they are activated, they consume only glucose as a source of energy. Ir tos baltosios kraujos ląstelės, kada jos aktyvuojasi, kada jos dirba, jų pagrindinis maisto šaltinis yra gliukozė. So they will consume a lot of glucose, and if there is not enough glucose, they can't work good and they can't eliminate all bacteria. Jos, kada suvartoja daug gliukozės, labai daug gliukozės, ir jeigu gliukozės nepakanka, jos negali gerai dirbti ir pašalinti visų bakterijų. So therefore, a cow with negative energy balance will need more time for its uterine involution, will have more risk of metritis. Ir karvėms, kurios turi neigiamą energijos balansą, joms yra užsitęsusi gimdos involucija. And the embryo development can be also affected after fecundation. Ir tada padidėja metrito rizika ir blogesnis embrionų vystymas. So to summarize the effect of energy shortage and lack of glucose availability on fertility, jeigu apibendrintume gliukozės trūkumą vaisingumui, the energy shortage will have an effect on the liver. This liver starts to produce less growth hormones. Gliukozės trūkumas įtakoja kepenis, kepenų veiklą, nes jos tuomet gamina mažiau augimo hormonų.
Sorry. And these growth hormones, this reduced circulating level of growth hormone has influence on the quality of follicle and reduce the capacity for the estradiol synthesis. Ir šitas augimo hormonų sutrikdymas įtakoja folikulų vystymąsi, folikulų susidarimą ir vaisingumą. The energy shortage will be also responsible for slower uterine repair, prolonged inflammation, and inhibition of the embryo development. Jis taip pat įtakoja gimdos sveikatą, evoliuciją. And not to be forgotten, the effect of NIFA and BHBA. So NIFA is non-esterified fatty acids and BHBA the ketone bodies on the follicular environment and development. Ir taip pat nesterifikuotos riebalų rūgštys ir ketonai taip pat įtakoja folikulų augimą, vystymąsi. So for all those reasons, it's advisable to use glucose precursors before and after calving during the period of negative energy balance. Ir dėl šių anksčiau minėtų priežasčių rekomenduojama naudoti gliukozės prekursorius neigiamo energijos balanso laikotarpiu. In order to keep high levels of blood glucose and to help improving fertility results. Kad pagerinti kraujo gliukozės kiekį ir pagerinti vaisingumo rezultatus. And for better results, it can be maintained until the first insemination. Ir kad palaikyti geresnius vaisingumo rezultatus, tai reikia naudoti iki pirmojo sėklinimo. But of course at a lower dose, 150 milliliters, it's enough. Tačiau, aišku, mažesnėmis dozėmis, todėl 150 ml pakanka. So the impact of glucose precursors on fertility have been documented in the literature several times. Keletą kartų buvo atlikti tyrimai ir paskelbti dokumentai apie gliukozės prekursorių ir vaisingumo sąryšį. And for example, with this study from Miyoshi and al., they have supplemented cows with propylene glycol, half a liter, during 35 days. Ir Miyoshi ir kiti atliko bandymą, kai bandomoji grupė gavo 500 ml gliukozės prekursorių nuo 7 iki 42 kacijos dienos. And you can see that the results show that there is a reduction of days to first insemination. Matote rezultatus, sutrumpėjo laikotarpis iki pirmo sėklinimo dienomis. Decrease of days open. Sumažėjo atvirų arba nevaisintų dienų skaičius. And increase in conception rate at the first insemination. Padidėjo apvaisinimo procentas pirmojo sėklinimo metu. And a decrease in services per conception. Ir insemination per conception. Ir sumažėjo sėklinimų ir apsivaisinimo procentas. So now let's talk about another challenge of transition period that has been investigated a lot lately. Kitas iššūkis pereinamojų laikotarpių, kuris buvo tirtas vėliau. And it's of great importance in the physiology of peripartum cows, and it's inflammation. Kuris turi didelę įtaką apsiveršiavusioms karvėms, tai yra uždegimas. So inflammation, it's all the processes of the body in order to protect itself against an aggression, whether it be... Yes. Tai yra visi procesai organizme, kurie susiję su organizmo savęs apsaugojimu. Whether this aggression is external or internal. Ir nepriklausomai nuo to, ar agresija į organizmą yra vidinė ar išorinė. So it will use the immune system, the white blood cells, and many reactions in the body in order to protect it. Tai tame dalyvauja ir imuninės ląstelės, ir visos reakcijos, kurios su tuo susiję. So globally it's positive for the body, but in some situations it can be also negative when the inflammation is excessive and cannot stop. Dažniausiai tai yra teigiamas procesas organizmui, tačiau kartais būna neigiamas, kai uždegimas yra labai agresyvus, stiprus ir nesustoja. We can do a relationship with the actual situation with the COVID-19. Mes galėtume palyginti šitą situaciją su COVID-19.
most of us, when we are infected, we have a flu, can be serious, we can have some fever, but most of us, we just recover. Dauguma iš užsikrėtę šiuo virusu turėtume temperatūros, tačiau išliktume, pasveiktume. We recover because our inflammatory system has been successful. Tai įvyktų dėl to, kad mūsų uždegiminė sistema pasibaigtų sėkmingai. But in some cases, the inflammation reaction is not enough to fight the virus and starts to be excessive because it's increasing in order to try fighting. Tačiau kartais imuninė sistema yra nepakankama kovoti ir vis didėja. And here can happen some problems such as the edema in the lungs that can be very dangerous because people cannot breathe normally. Ir tuomet atsiranda tokios problemos kaip plaučių edema. Tai yra labai pavojinga problema, kai žmonės negali normaliai kvėpuoti. And it's due to excessive production of some inflammatory proteins. Ir tai vyksta dėl to, kad organizmas gamina per daug uždegiminių baltymų. So for cows, it's also a little bit the same. Inflammation is positive in most of the cases, but when it's excessive, then it has strong impacts. Karvėm vyksta kažkas panašaus. Dažniausiai uždegimas yra teigiamas, tačiau jeigu jis užsitęsia, padaro daug žalos. So before calving, or at the moment of calving, the positive effects of inflammation is that the production of prostaglandins by the white blood cells are needed to create the contractions of the uterus and the expulsion of the fetus. Prieš veršiavimą teigiamas dalykas, kad baltosios kraujo ląstelės gamina prostaglandinus ir tai turi teigiamą įtaką gimdos susitraukimams ir vaisiaus išstūmimui. It's also helping for avoiding placenta retention and it's helping for uterine involution. Tai padeda taip pat nuovalų išsivalymui ir gimdos involucijai. But when there is too much inflammation in this period, it is known to be associated with a decrease in production during all lactation of at least almost 1,000 liters per lactation. Tačiau jeigu vyksta uždegimas per stiprus ir karvėms duodančioms apie 1000 litrų per laktaciją. So in the studies we can measure the inflammation by measuring haptoglobin molecule that is circulating in blood. Uždegimą tuomet tyrime matuodami haptoglobino kiekį. Haptoglobinas yra cirkuliuojantis kraujyje. Which is a signal molecule for inflammation. Tai yra molekulė signalizuojanti apie uždegimą. So when this haptoglobin is high, we have a lower milk production and also we have a decrease in fertility. Jeigu haptoglobinų kiekis padidėja, sumažėja pieno gamyba ir turime neigiamą įtaką vaisingumui. And an increase in metabolic problems. Ir taip pat atsiranda medžiagų apykaitos problemų. The haptoglobin is a signal for what we call systemic inflammation, which means inflammation in all the body. Haptoglobinas parodo sisteminį uždegiminį procesą, kuris vyksta visame organizme. So in order to understand, I need to explain you what is the systemic inflammation. Dabar norėtų paaiškinti, kas tai yra sisteminis uždegimas. It means that it's an inflammation process that has extended to the whole body, and when this happens, the liver releases molecules called acute phase proteins. Sisteminis uždegimas tai uždegimas, kuris vyksta visame organizme ir tuo metu kepenys gamina ūmios fazės baltymus. And the haptoglobin is one of those acute phase proteins. Haptoglobinas yra vienas iš tokių ūmios fazės proteinų. So we could expect that these haptoglobin levels were high only in sick cows around calving with an active inflammation. Ir mes manome, kad haptoglobinų kiekis yra didelis tik tai sergančių karvių veršiavimosi laikotarpiu. For example, cows that are suffering from metritis.
Tai, pavyzdžiui, tom karvėm, kuriams serga metritu. But that's not the case. And this graph shows us that even healthy cows have an increase in the blood haptoglobin in the first week after calving. Tačiau ne vien tai. Tyrimas parodė, kad haptoglobino kiekis padidėja visoms karvėms po apsiveršiavimo. Pirmom dienom po apsiveršiavimo. So I'll try to explain you why we see this. Todėl norėčiau paaiškinti, kodėl mes tai matome. So around calving, there are many different causes of increase of haptoglobin. One of them is, of course, the uterine involution and the metritis that can happen. Apie apsiveršiavimo laikotarpį yra daug priežasčių, dėl ko gali padidėti haptoglobinų kiekis. Vienas iš jų tai yra gimdos, pavyzdžiui, metrito. Can be also a mastitis that can lead to circulating inflammatory hormones. Kitas dalykas yra mastitas, kuris irgi gali sukelti padidėjimą uždegiminių hormonų. We also know that the social stress around calving is high because we change the cows from one group to another, we start milking them, we start interacting with them, so the social stress is high. Taip pat žinome, kad apie apsiveršiavimą šiuo laikotarpiu padidėja socialinis stresas, jo yra daug, kadangi karvės yra perkeliamos į grupės, mes pradedame jas melžti, pradedame su jom kitaip elgtis. And this social stress makes cows releasing catecholamines, such as adrenaline, which is pro-inflammatory. Socialinis stresas sukelia katecholamino ir adrenalino gamybą. Also, there is a lot of oxidative stress around calving due to the mobilization of fat body reserves. Taip pat yra oksidacinis stresas dėl what you're releasing? It's coming from the body reserves release. Tai kadangi išsiskiria kūno rezervai, riebalų atsargos. So all of this is pro-inflammatory, and another thing comes in addition to all of this. It's what we call the leaky gut or the hyperpermeability of the intestine, and I'll explain you. Visi šitie dalykai, ką paminėjo, jie sukelia vadinamą padidėjusių žarnų pralaidumą arba kiauras žarnas, pralaidžias žarnas, apie tai paaiškins. So, what is this leaky gut? We will try to explain it in the next slides. Kas yra tos pralaidžios žarnos, norėčiau paaiškinti kitoje skaidrėje. This leaky gut, so these pictures here, these three pictures are pictures of the intestinal epithelium. Čia matote tris paveikslėlius žarnų epitelio. And on the left, we can see a normal intestinal epithelium with regular villosities. Kaip matote, kairėje pusėje yra normalus epitelis, normaliai žarnų gaureliais. We can see the cells, what we call the enterocytes, forming the intestinal barrier, and we see that this barrier is healthy and regular. Kaip matote enterocitus, kurie formuoja žarnų barjerą, ir šitas barjeras yra sveikas. In case of heat stress or any other stress, such as feed restriction, we can see that this epithelium is destroyed and the enterocytes are not forming a regular layer, such as normal. Ir kaip matome, karščio stresas arba bet koks su pašarai susijęs stresas sutrikdo žarnų barjerą. If we look at the enterocyte scale, we see here on the left the normal enterocytes that are all joined together by tight junctions. Jeigu pažiūrėtume į enterocitų skalę, kairėje pusėje matome enterocitus, kurių ląstelės yra glaudžiai tarpusavėje susijusios, tiesios. And in case of leaky gut or any stress, those tight junctions are just destroyed so that some molecules can pass between the cells. O jeigu matytume žarnų pralaidumo atveju, jungtis tarp enterocitų yra sutrikdomos ir kitos molekulės gali tarp jų praeiti. So the intestinal barrier is destroyed. It doesn't play its role anymore. Tai reiškia, kad žarnų barjeras yra suardomas ir negali tinkamai vykdyti savo funkcijos.
So bacteria, particularly some pieces of bacteria from the wall of bacteria that we call LPS for lipopolysaccharide can pass. Tai reiškia, kad bakterijos arba jų dalis, tai vadinami lipopolisacharidai, gali praeiti. So these LPS coming from the wall of gram-negative bacteria, they are pro-inflammatory. Šitos LPS lipopolisacharidai yra gram-neigiamų bakterijų dalis ir vadinami prie uždegiminiai. And they can be considered, they can be classified as an endotoxin. And juos galime klasifikuoti kaip endotoksinus. And once it is in the blood circulation, it will act as a signal for the liver to activate the inflammation. Jie patekę į kraują, duoda signalą kepenim, kad aktyvuoti uždegimą. So one point of this process for the liver is to release acute phase proteins such as haptoglobins. Tai kepenys gauna signalą, kad atpalaiduoti ūmios fazės proteinus, tokius kaip haptoglobiną. And so those those acute phase protein will play the role of recruiting all the white blood cells for informing them that they must activate and go fighting against the cause of the inflammation. Ir šie ūmios fazės proteinai informuoja baltas kraujo ląsteles, kad jos pradėtų veikti, kovoti, ir tuomet jos pradeda naudoti gliukozę. So that's what we call an LPS challenge for the body. Ir tai mes vadiname LPS iššūkį organizmui. Now that the white blood cells are ready to fight against the inflammation, normally, well, in normal situation, they are able to use a lot of energy sources, different energy sources, but once they are activated, they can only use glucose. Na, ir tuo metu baltosios kraujos ląstelės gauna signalą veikti. Normaliomis sąlygomis šios ląstelės gali naudoti kelių rūšių kurą kabutėse šaltinį, bet jeigu jau kartą aktyvavosi, jos pradeda naudoti gliukozę. Because glucose is the most efficient source of energy for the body, and they need fast, rapidly available energy. Kadangi jom reikia greitai panaudojamos energijos, jos naudoja gliukozę. So they start to consume a lot of it, and so there will be less glucose arriving to the udder for milk production, for lactose production. Kadangi baltosios kraujo ląstelės sunaudoja daug gliukozės, reiškia pieno gamybai gliukozės lieka mažiau. Because we have to understand that the immune system has the highest priority in the organism compared to milk production. It's more important for the cow to stay healthy than to produce milk. Kadangi organizmui imuninė reakcija tuo metu yra svarbesnė negu pieno gamyba. So Baumgart and his team has worked on knowing how much glucose is consumed during an LPS challenge. There was also Videra participating in these studies. Baumgart ir jo komanda darė tyrimus dėl LPS iššūkio ir gliukozės. And what they found out is that activated immune system is consuming over 1 kilogram of glucose per 12 hours, meaning over 2 kilograms per day. Ir buvo nustatyta, kad aktyvuota imuninė sistema suvartoja apie 1 kilogramą per 12 valandų, tai per dieną apie 2 kilogramus gliukozės jis suvartoja. And as a comparison, the requirement for a cow that is producing 40 liters of milk is 2.5 kilogram of glucose per day. Buvo nustatyta, kad karvė, kuri duoda 40 kg per dieną, tai tenka 2,5 kg gliukozės. So we easily understand that if 2 of those 2.5 kilograms must go to inflammation process, jeigu 2,5 kg gliukozės keliauja uždegiminiam procesui, there is much less glucose available for milk production, and that's explaining why the production can drop when the inflammation is high. Tuomet kadangi daug gliukozė keliauja uždegiminiam procesui, daug mažiau gliukozės lieka pieno gamybai ir galime tuomet suprasti, kodėl kai yra uždegimas, pieno gamyba sumažėja. So, in summary, we have to remind that every stress
Can it be heat stress? Can it be transition stress? Can it be social stress? Every stress can lead to a disruption of the intestinal barrier. Reikia mums atsiminti, kad bet koks stresas, ar tai būtų karščio stresas, ar bet koks kitas, jis įtakoja žarnyno barjero pakitimus. And this will lead to the passage of some toxins in the blood. Tai reiškia, kad bet kokie toksinai tuomet gali papulti į kraują. That will create inflammation. Jie sukelia uždegimą. And this inflammation is responsible of a decrease in blood glucose that we can measure easily. Ir šitas uždegimas sumažina kraujo gliukozę ir tai mes galime lengvai išmatuoti. And the performances of the cows will decrease because of this. So when I say performances, milk, fertility, and health. Ir dėl to karvės produkcija sumažės, produkcija turim omeny pieną, sveikatą ir vaisingumą. During transition periods, there are so many stresses that can lead to this inflammation. Tranzitinio periodo laikotarpiu, matote, yra labai daug stresų. Such as mammary gland stress, such as nutritional stress, because we change the cows we make them change the TMR at least 3 times during this period. Kaip matote, yra pieno liaukos stresas, mitybinis stresas, kadangi mes keičiame racioną, per šį laikotarpį racionas keičiasi net 3 kartus. Each time a cow moves from one pen to another, so from milking to far off, and from far off to close up, and from close up to fresh, it's also social stress. Ir yra socialinis stresas, kadangi karvė yra pergrupuojamos iš užtrukusių karvių, prieš apsiveršiavimą, po apsiveršiavimo, jos patiria didelį socialinį stresą dėl to. The calving itself, it's a big physiological stress. Pats veršiavimas yra fiziologinis stresas. We can also have heat stress during the summer, in addition. Vasarą turime karščio stresą. And if we add overcrowding, bad comfort, bad water access, it's even worse. Ir jeigu tuo laikotarpiu turime grubių perdirbimą, nepatogias sąlygas karvėms ir blogą prieigą prie vandens, tai dar labiau pabloginame situaciją. So many reasons of stress that can provoke leaky gut, and that's why almost 100% of the cows around calving suffer from leaky gut. Kaip matome, visi šitie stresai ir sukelia uždegiminį procesą, dėl to apie 100% karvių patiria per didelį žarnų pralaidumą. So in order to prevent the leaky gut and also to help the organism to support this leaky gut, we can do some different things. Kad apsaugoti karves nuo padidinto žarnų pralaidumo, mes galime atlikti keletą dalykų. The first thing is to do whatever we can to keep the intestinal and the rumen tract in good health. Pirmas dalykas – palaikyti gerą didžiojo prieskrandžio ir žarnyno sveikatą. By working on stress reduction. Mažinant kiek įmanoma stresą. Also by securing all the feed transitions. Apsaugoti mitybą, pašarus tranzitiniu laikotarpiu. And by stabilizing the intestinal microbiota. Ir stabilizuojant žarnyno mikrobiotą, mikroflorą. For that, all products that contain live yeast, mycotoxin binders, toxin binders in general, such as Vitabiocel or Rumen Stimul, will help. Produktuose esančios gyvos mielės, toksinų surūšėjai labai padės. Glucose precursors here will have a role of supporting the immune system and the liver. Gliukozės prekursoriai pagerina imuninę sistemą ir kepenų veiklą. They will compensate the excess of glucose used by the immune cells. Jie kompensuoja tą gliukozės panaudojimą, kurį ima baltosios kraujos ląstelės. And they will sustain useful inflammation mechanisms, such as evolution of the uterus. Ir tai naudinga esant uždegimo mechanizmui, kuris vyksta esant gimdos involucijai.
I would also add that it's important to efficiently prevent hypocalcemia. Tai taip pat yra veiksminga apsaugant nuo hipokalcemijos, because it has been recently proven that there is a relationship between LPS challenge and hypocalcemia. Tai yra dėl to, kad buvo įrodytas tiesioginis ryšys, tiesioginė koreliacija tarp LPS iššūkio ir hipokalcemijos. So, for every farmer or every vet or every advisor that asks himself how to measure this stress level, kiekvienas veterinaras, prižiūrėtojas, ūkininkas paklaus, o kaipgi matuoti šitą streso lygį. We can propose to check the blood glucose. Mes siūlome matuoti kraujo gliukozę. Because each time there is a stress for the cows, as the white blood cells consume more glucose, the blood glucose tends to decrease. Kadangi, kai yra uždegimas, baltosios kraujo ląstelės naudoja gliukozę ir gliukozė linkusi mažėti. So I personally use this Abbott Freestyle Optimum tool. Asmeniškai aš naudoju įrangą Abbott Freestyle Option. And the levels of blood glucose expected for the close-up cows just before calving. Ir gliukozės kiekis matuojamas karvėms prieš apsiveršiavimą. The optimal levels are between 50 and 60 mg per deciliter. Optimali riba, optimalus kiekis būtų 50-60 mg decilitre. When you are below 45 mg per deciliter, you have a problem. Jeigu jis yra mažiau negu 45 mg decilitre, jūs turite problemą. You can do the same for fresh cows in the first month of lactation. Ta patį galite padaryti su šviežiapienėmis karvėmis pirmą laktacijos mėnesį. And here the optimal level is between 45 to 60 mg per deciliter. Joms optimalus gliukozės kiekis būtų nuo 45 iki 60 mg decilitre. So in order to illustrate a little bit more practically what we have said before, I'll show you an example in a farm. Dabar norėčiau pateikti jums praktinį pavyzdį, kurį mes matome ūkyje. So it's a farm that we have visited in Canada, that my colleague has visited in Canada. Čia yra ūkis, kurį jos kolega matė Kanadoje. And it's a well-maintained farm, 140 Holstein cows in 3 stalls. Kaip matote, gerai prižiūrimas ūkis, 140 Holšteinų karvių. Robotic milking system, 40 kilograms of milk. Melžimas dėl lavalio robotų, karvės duoda po 40 kg pieno. 3.95% for fat and 3.1% for protein. Matote, 3,95% riebalų, 3,1% baltymų. In this farm, most of the cows were in free stalls, excepting 26 cows that were in tie stalls. It was fresh cows and lame cows. Kaip matote, visos karvės buvo laikomos palaido laikymo būdu, išskyrus karvės 26 karvės, tai yra šviežiapienės ir šlubos karvės. So they passed from free stalls in close-up pen to be tied in the first 10 to 20 days after calving. Ir šitos karvės yra iš palaido laikymo tvartų perkeliamos į rišamus gardus ir juose laikomos 10-20 dienų po apsiveršiavimo. And well, here it's the close-up pen. We can see that the close-up ration is composed of corn silage, grass, hay, and concentrates. Kaip matote, paveikslėlyje čia yra gardas karvių prieš apsiveršiavimą ir racioną jų sudaro 7 kg kukurūzų siloso, 7 kg žolių šieno ir 4 kg koncentratų. Here the comfort was good, but cows had access to feed only 12 hours over 24, so they didn't eat enough, and they were... Yeah, please go ahead. Kaip matome, karvių gardas šitas yra patogus, tačiau jos ėsti gali tik tai 12 valandų. And there were some competition for the feed access. Ir jos tuomet konkuruoja dėl pašarų, dėl prieimo prie pašaro.
In itself, it's already a stress when cows have to compete to have access to feed. Ir čia jau yra stresas, kai karvės turi konkuruoti dėl prieimo prie pašaro. So we took blood to check if there was some high levels of ketone bodies or low level of glucose. Mes tyrėme kraują ir pamatėme, kad yra padidėjęs ketoninių kūnų kiekis ir sumažėjęs gliukozės kiekis. You can see the thresholds that we use on the down in the table. So we want the ketone bodies to be below 0.7. Sorry. Kaip matote lentelėje rezultatus, mūsų tikslas, kad ketoninių kūnų kiekis būtų 0,7 milimolais ir litre mažesnis. And glucose to be higher than 50. O gliukozė turėtų būti daugiau negu 50. So here we can see that 4 cows over 5 had low blood glucose. Ir matome, kad 4 iš 5 karvių turėjo mažesnį gliukozės kiekį. With high risk of ketosis or high levels of ketone bodies for 2 cows over 5. Ir 2 karvės iš 6 turėjo padidėjusių ketonų kiekį. And this is the consequence of the stress due to feed access, limited feed access. Ir tai yra vien dėl to, kad karvės turėjo ribotą pašarų kiekį. And on the low intake because of this. Ir galėjo mažiau suvartoti pašarų. Then we went to the fresh pen and we checked as well the blood glucose in this fresh pen when the cows were tied. Tuomet atėjome į šviežiapienių karvių tvartą, į tvartą tų karvių, kurios buvo pririštos. You can see on the right column that there were no cows with ketosis, so effective prevention of ketosis. Matome, kad ketozės nenustatyta, tai reiškia gera ketozės prevencija atliekama. But we had 5 cows over 8 in situation of low blood glucose. Tačiau net 5 karvės iš 8 turėjo per žemą gliukozės kiekį. And here we can make the relationship with the fact that cows are very stressed because they are tied and they don't know this new environment. So all the stress will decrease the blood glucose. Ir tai manome, kad įvyko dėl to, radome koreliaciją, kad karvės buvo pririštos, pasikeitė jų aplinka ir tai sukėlė stresą, o stresas sumažina gliukozės kiekį. So it was just a practical example on field to show you what you can follow up in the fields, in the farms, and how to find the stress, and then we can act. Čia mes parodėme praktinį pavyzdį, kas vyksta fermoje ir kaip mes galime nustatyti, aptikti stresą. So in order to summarize a little bit what we have said, very simply, to conclude, we can say that, yeah, please. Apibendrinant visą tai, ką aš prieš tai pasakiau, labai paprastai pasakant, we can say that the transition period just before and just after calving is a period that with a risk of negative energy balance. Tranzitinis periodas, tai yra periodas prieš ir po apsiveršiavimo, tai yra rizikingas periodas neigiamam energijos balansui. That can lead to high ketone bodies level, high BHBA, and low blood glucose. Tai periodas, kai gali padidėti ketoninių kūnų kiekis ir labai sumažėti gliukozės. And that all of this has consequences on milk production, fertility and immunity. Ir šitie dalykai turi labai didelę įtaką pieningumui, vaisingumui ir imunitetui. Ir apsivaisinimui. The economical impact of this can be high because it can go up to $500 per cow per lactation. Ekonominė nuostoliai gali būti dideli, nes apie $50 iš karvės yra nuostoliai. And so as veterinarians, as advisors, as nutritionists, we can help the farmers to find solutions against this. Ir kaip veterinarai, konsultantai mes galime duoti praktinius patarimus ūkininkam, kaip to išvengti. The first thing is to do whatever we can to increase the dry matter intake of our cows in transition period. Pirmas dalykas, kaip mes galėtume padidinti pašarų suvartojimą karvėms tranzitiniu laikotarpiu. We have to reduce all kinds of stress that cows can know during this period.
būtina sumažinti visų rūšių stresą šiuo laikotarpiu. And we can use glucose precursors such as glycoline to help supporting the body to increase blood glucose and decrease BHBA. Reikėtų būtinai naudoti gliukozės prekursorius šiuo laikotarpiu, kad sumažinti ketoninių kūnų ir padidinti gliukozės kiekį. Okay, so this is the end of my presentation. If you have any question, I'm open to answer, and thank you for listening to me. Labai dėkoju už jūsų dėmesį. Jei turite klausimų, prašom rašyti juos pokalbių skiltyje ir lektorė mielai juos atsakys. Laukiame klausimų. Jeigu turite klausimų ir ar vėliau turėsite, galite taip pat parašyti į info@dimela.lt. Vėliau lektorė atsakys, o dabar, kas turite klausimų, prašome rašyti. There is no question? No question yet. Okay. So I just hope that this will help you to find solutions in the farms. It's important to find an application to all of that because it can be quite theoretical, but it has applications directly in farms. Manau, kad šita mano paskaita padės ūkiuose. Ir yes, we have the question, Emily. Could you say the time when to check glucose in time of day? During the day. The time to check glucose, first of all, the periods for the cow, I would advise to check it in the last 15 days before calving, and you can also check it in the first 30 days after calving. In 15 days before calving? Yes. And 30 days after? Yes, it could be an option. Norėtų pasidalinti patyrimu, kad siūlytų tirti gliukozę kiekį likus 15 dienų prieš apsiveršiavimą ir 30 dienų po. And if there is a period in the day, for me it's not important to know if you come before or after the meal, as long as cows have access to feed 24 hours over 24 hours, because cows are ruminants and they always have something in their stomach, and they always deliver some propionic acid in the blood at any moment of the day. So the glucose level in blood is quite stable. Jinai mano, kad nėra labai svarbu laikas dienos bėgyje, kadangi karvės yra atrajotojai ir gamina propiono rūgštį, todėl gliukozės kiekis kraujyje yra pakankamai stabilus. It can change a little bit after a big meal, but this increase that we can see after a big meal is limited, very limited. So it can be, for example, from 45 to 48, 49, which is not significant for us. Ir tai nėra labai svarbu tirti gliukozę po didelio pašarų suėdimo. Tai nėra labai svarbu. It's not like humans that we have a peak of glucose after the meal. Tai nėra taip kaip žmonėms, kai mes turime gliukozės piką iš karto po valgio. Pas atrajotojus kitaip. So, second. How to check? Does amount of glucose changes during the stress? If we have in mind that glucose is very important from nutrition, from meal, from time of day, milking, and so on. So how to check glucose?
how to check, and to having in mind that it depends on meal, on milking time. So you can check it with simple tools for diabetic people, like the ones I have showed you on the. I will come back to this slide. Galima tirti gliukozės kiekius įrangą, kuris skirta diabetų sergantiems žmonėms, arba tom priemonėm, kurias aš rodžiau. Noriu parodyti tuos pačias skaidres. I'll show you the slide in a few. Yeah, start. So this tool here, it's a tool for diabetic people that is able to check the blood. So of course, a cow that produces more milk has a chance to have a little bit lower blood glucose than a cow that produces less milk. But if she's in good health, if her body doesn't have any stress, she is able to control the blood glucose and to maintain it at a certain level, because glucose is very well modulated in the body. Kaip matote, šitą prietaisą, jisai skirtas diabetų sergantiems žmonėms ir jo galima matuoti kraują. Ir žinoma, labai produktyvios karvės, jų gliukozės kiekis bus mažesnis, tačiau jeigu karvė sveika, organizmas sveikas, tai gliukozės kiekis vis tiek bus kontroliuojamas jos organizme ir palaikomas. It's only when there is a big stress or there is something that the cows cannot face that we see blood glucose decreasing under the thresholds. Jeigu yra labai didžiulis stresas ar karvė negali jau kontroliuoti, tada matysime jau mažą gliukozės kiekį. Could you use this for lambs? What for lambs? For ewes? Ewes. Yes. Can we use this tool for ewes? Yeah. Yes, this tool here for measuring glucose, you mean? Yes, for Yes. milking. We could use it for milking ewes. If I remember well, the thresholds are more or less the same. Taip galima tai naudoti. And glycoline is also good for? Yes, glycoline is also good for ewes, and particularly in the 4 weeks before the parturition, because the ewes, the biggest risk for ewes is what we call the gestation toxemia, that is due to negative energy balance before the parturition. Avims siūlo pradėti naudoti likus 4 savaitės iki apsiėriavimo, kad išvengti toksikozės. And there, the doses of glycoline that can be used for ewes, it's 20-25 milliliters per day or 30-35 grams of powder per day. Ir dozė tuo metu avims būtų 20-25 ml per dieną, and 30 grams. Yeah, 35 grams. Arba 35 gramai granulių. Depending on the breed also, because the weight depends on the breed, so Ir to adjust. tai taip pat turėtų būti atsižvelgiama į avies veislę. Also for goats, it can be used. Dairy goats. Ramūnas Antanaitis, I think that after feeding, glucose will increase. What do you think about it? So as I explained, normally a ruminant is eating 10 times per day in normal condition when we have feed accessible each time. So it's doing small meals. So yes, there is probably a little increase, but very limited. And the other thing is that this increase is not as us. For example, when we eat, we have an increase in blood glucose very fast, because very fastly we have glucose passing from the intestine to
to the blood in monogastric like us. But ruminants is not like this, because the glucose comes from the glucose precursors, as an example, propionic acid, and the transformation of forages in propionic acid takes time. So if you have in mind that the cows are eating every 2 hours and that the fermentation in the rumen takes time, then you can understand that the variation of glucose in the day for a ruminant is very low. Very low. Jeigu kalbėtume apie gliukozės kiekį monogastriniams gyvūnams, taip, tai priklauso nuo mitybos laiko. Tačiau atrajotojai, pas juos ilgiau vyksta virškinimo procesai, gaminasi propiono rūgštys ir užtat pas juos tas gliukozės variavimas yra kitoks. If you see a big increase after a meal for a cow, it means that this cow was very, very hungry and she ate a lot and she doesn't have access to the feed 24 hours over 24. Pardon, I don't. Could you repeat? Yes, I said that if you measure a very big increase in blood glucose on a cow after a meal, it means that, yeah. Jeigu pamatuotumėte gliukozę kraujyje ir pamatytumėte labai didelį padidėjimą po valgio, tai reiškia, it means that this cow didn't have access to food for a long time, so she ate a lot in once. Tai reiškia, kad karvė neturėjo prieigos prie pašaro ilgesnį laiką ir ji ėdė labai daug tuo metu. So yes, after this, 2 hours after, you'll have a peak in glucose. But this is due to a bad management of the feeding access for this cow. Ir taip tada tikrai pamatysime didelį padidėjimą, tačiau tai reiškia, kad yra blogas karvės mitybos valdymas. If you go measuring blood glucose in a farm that gives TMR access ad libitum, you will not see this increase in blood glucose. Jeigu būsite ūkyje, kuris naudoja pašarų mišinį TMR ir duoda karvėms ėsti iki soties, pamatysite, kad tie svyravimai tikrai nėra labai dideli. Ramūnas Antanaitis, mano manimų gliukozė yra labai kintantis rodiklis. Pamatuokite tik po šėrimo, rasite padidėjimą, pamatuokite po melžimo, vėl bus pakitusi. Tai labai kintantis rodiklis. So the Ramūnas Antanaitis question, by his opinion, glucose is very variable parameter. Check just after meal, you will see increasing. Just after milking, again, it will be changes. It's very variable parameter. From my experience, in well-managed dairies, we don't see these variations. And in not well-managed dairies, when there is a lot of stress, when there is a bad management for feed access, we see these blood variations. And all those blood variations that are seen in the not well-managed farms are due to all what I said during this presentation, all the stress, etc. As an example, milking is a stress if it's too hot, if it's not well done, etc. So decrease in blood glucose. You can see this kind of thing. Kaip lektorė sakė, šitie dideli svyravimai yra matomi blogai valdomose ūkiuose. Jeigu ūkiai gerai valdomi, tokie svyravimai yra minimalūs. O melžimas taip pat sukelia stresą ir melžimas yra stresas, todėl svyravimai gali būti. What to say? I've been taking thousands of blood samples in different farms in different parts of the world for those last 5 years. And I know that in the past we say that blood glucose is not a good parameter to follow. It's just because we didn't know enough about blood glucose. And now with the experience that we have, we can say that it's important to check. Aš ėmiau tūkstančius kraujo mėginių per 5 metus įvairiuose pasaulio šalyse ir iš tikrųjų anksčiau mes kalbėdavom, kad gliukozės rodiklis nėra labai tinkamas
parametras matavimui, tačiau tai buvo tik dėl to, kad mes tiek daug nežinojome apie gliukozę. In France, our farms, because I'm living in France, so I follow up some farms very regularly over there. The farms that have the best productions, 40 liters, very regular, etc., they always have good blood levels for glucose. Prancūzijoje, kur aš gyvenu, ir žiūrėjau ūkiuose, tai geruose ūkiuose, kur karvės duoda 40 litrų pieno, jų kraujyje gliukozės kiekis yra didelis. And when we go in farms that are less well managed, where there is a little bit of stress, we very frequently see irregular blood glucose. Ūkiuose, kurie blogai valdomi, kuriuose yra daug streso, taip mes matome gliukozės kiekio kraujyje kitimus, variacijas. Thank you. Thank you to you. Thank you for your questions. Dėkoju visiems, dėkoju už klausimus. We have answered to all the questions. Ar dar yra klausimų? No, we do not see more questions. Okay, great. So I wish you all a good day. If you have any questions, specific questions, you can still send an email to the DMLS team, and they will follow me the question, give me the questions, and hope it was a good seminar for you. Linkiu Jums geros dienos ir klausimus galite atsiųsti. But I see the one question more. Yeah. The colleague asked about acidosis. Questions about acidosis. The relation between glucose and acidosis. Ar tai yra ryšys dėl gliukozės ir acidozės? Gal galėtumėte parašyti? Dėl ryšio klausėte? When we have acidosis, we very frequently find very high level of blood glucose, over 65 milligram per deciliter. Kai yra acidozė, mes matome labai didelį gliukozės kiekį, virš 65% kraujyje. It's because the acidosis in the rumen leads to the production of lots of lactic acid and propionic acids that are glucose precursors. So there is more glucose precursor arriving to the liver. Kai būna acidozė, gaminasi daug pieno rūgšties ir propiono rūgšties. So it explains why we have these high levels of acidosis, high level of blood glucose sometimes when we have acidosis. Ir tai yra gliukozės prekursoriai, todėl tai paaiškina, kodėl turime didelį gliukozės kiekį ir acidozę. Ačiū visiems klaususiems ir jeigu norėsite, iškils klausimų, rašykite prašom mūsų DMLS komandai, perduosime lektoriai ir gausite atsakymą. Ačiū visiems už dalyvavimą. Thank you, Amelie, from all participants, from us. Thank you to all of you. Thank you for the translation. You are welcome. Always. And have a good day. Linkime visiems geros dienoms. Ačiū.